Sveiki visi. Labas, man. Labas. Tik sakyk. Tau tai gaminti ir gaminti. Aha. Ką gaminsime šitą seriją? Bulvių plokštainė. Tai ką jam reikės paruošti? Lietuviškų bulvių, lietuviškos grietinės, lietuviško pieno, lietuviško aliejaus, lietuviškų svogūnų, pipirų ir druskos. Dabar stakuosime bulves. Supjaustome svogūną. Nes svogūnai, tai jau mūsų 3 čia supjausis. Tik čia 4. Turi, tai paliksim spragutėm čia. Sudame svogūnus į tarpusavį. Suplame verdant pieną. Ir gerai viską išmaišome. Kiek čia to pieno buvo? Litras mažiau? Pusė litro čia. Įbirename pipirų, druskos. Įdedame grietinės. Kiek maždaug? Tai šaukštai geri rūmai. Viską gerai išmaišome. Ir nemažai reikia. Taip, rūmėtus bus sausas. Ir įpilame aliejaus. Nemažai čia reikia. Viską, aišku, gerai išmaišome. Įpilame aliejaus į skatelę. Tepame visur, kad lygiai būtų ir šonus. Ir viskas supilame. Galime palyginti šiek tiek. Na, gali iškėlėti kaip sandėlina rūmai. Tai va čia galėsim blynų iškėlti. Orkaitę įkaitinti iki 200 laipsnių. Dabar įdedame kepti bulvių plokštainę. Kugelis pakepė, arba kitaip sakant, bulvių plokštainis apie 40 minučių, tai dabar pakeisim į drėgną šlapią orą, ar ne? Taip atrodo, bet aišku, pas jūs gal yra trakti. Bet temperatūrą? Temperatūrą pirksim tą pačią. Iki 200. Na, taip darom, kad kugelis išliktų šlapesnis. Paruošėme spirgus. Tai va dabar tiesiog juos pakepsime. Spirgai pakepė, dabar sudedame svogūnus. Ir dar pakepsime. Spirgai baigti. Beveik iškepė. Jau galima iš viso išjungti iš tikrųjų. Tai bendras kepimo laikas apie 1:40 minučių. Nu ką, išimam plokštainę. Koks kokybiškas, pasižiūrėkit. Puikiai iškepė. Didame plokštainę. Uždedame spiragų. Ačiū. Taip pat va galima tokius įdėt dalyką, jeigu norite. Tai čia varškė ir kas dar, krapai. Krapai, česnakas. Nu, dabar paragausim. Puikiai iškepęs, puikus skonis. Tai, ačiū man už pagaminimą. Prašau. Na, ką žiūrovams perduosi? Skanių pietų. Na, tai ačiū už peržiūras, ačiū už subscribimą, komentarus, laikus ir susitiksime kitą kartą. Iki. Iki. Motu, ką juokauji su tokiu guzu? Pasižiūrėk. Labai gerai. Ne, nu tikrai, pasižiūrėk. Tai čia žinau, kad čia tavo.